kodėl ponas komiteto pirmininkas nepakvietė manęs į posėdį. Jeigu aš sakau, kad yra kitas teismo sprendimas, o jis remiasi vienu sprendimu, vadinasi, jo kompetencija tikrai yra nepatenkinimus būklės. Kadangi jis, kai kreipiausi, sakau, kad yra kitas teismo sprendimas, nekviečia. Va čia man iškyla klausimas, ar jis nepažeidė priesaikos, kad būti visiems vienodai teisingas. Todėl aš prašau dar kartą padaryti posėdį ir pakviesti mane, kur aš pateiksiu Kelmės apylinkės teismo sprendimą, va tuos sakinius. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, aš jo neprašau, kai jis atstovautų gyventojos interesus. Kalba eina apie tai, kad iš savivaldybės pinigų buvo versta šita ferma. Visų pirma, priklausyti tam gyventojui. Todėl aš dar kartą kreipiuosi sukviesti posėdį ir pašaukti mane į tą posėdį. Nes kitaip aš tikrai kreipsiuosi į prokuratūrą, kadangi ponas palaiko tik vieną pusę. Ir man iškyla klausimas, ar jisai siekia tiesos, ar jisai nesiekia tiesos.